pradedame Lietuvos rinktinės spaudos konferenciją po kontrolinių rungtynių su Farerų salų rinktinė. Konferencijoje dalyvauja rinktinės treneris Valdas Urbonas bei dublių pasižymėjęs Gratas Sirgedas. Spaudos konferenciją pradėsime nuo trenerio ir žaidėjo komentarų, tuomet perėsime prie jūsų klausimų. Taigi, treneri, žodis jums. Nežiūrint turbūt į rungtynių statusą, džiugu, kad iškovojom pergalę. Aišku, visų pirma, padėkoti žaidėjom. Irgi rado motivaciją, rado, sakykime, tas pozicijas ir tas žaidimas. Vadinkim, vėlgi reiktų dar pasižiūrėti ir analizuoti patį žaidimo turinį. Bet iš principo, aišku, pasiekėm pirmą kėlinį rezultatą, gal paskui šiek tiek nusiraminom, bet irgi galbūt tai natūrali būsena. Tai generalinė tokia repeticija prieš sekmadienio rungtynės, tai aš manau, kad natūralu, kad mintis visų jau buvo Minske, tai taip, kad visi atrodo sveiki ir ruošiamės toliau sekančiam rungtynėm. Ačiū, treneri. Gratai. Jo, tai džiaugiamės pergalę visų pirma. Labiausiai gaila dėl praleisto įvarčio, manau, tikrai to nenorėjom. Norėjosi sausų vartų išlaikyti. Ir aš kiek žaidžiau, tai pirmas kelnys, manau, buvo tikrai gana geras. Žiūrint varžovo momentus, tai nebuvo daug sukurtų, tai, manau, esam patenkinti, o jau mane pakeitus, aš buvau rubinį, nebemačiau rungtynių, tai negaliu daug pasakyti. Ir tiek. Ačiū, Gratai. Taip, ar turime klausimų? Tai gal pirma būtų Gratai, tavo paties tokie du įvarčiai, tiesiog atrodo, reikėjo atsidurti reikiamą vietą, kaip pat savo atsimenį įvarčius, kaip tai epizodė atrodo iš tavo perspektyvos? Jo, tai pirmas įvartis, aš kaip ir šaukiau Kazlauskui, kad gal esu opcija, kad gali perduoti kamuolį, tai jam ten ar atšoko, ar tyčia, netyčia, nežinau, bet nu, atsidūriau, kaip treneris ir nori iš mano pozicijos žaidėjo, kad tenai baudos aikšteliai, kur pavojingiausia, tai jo, kamuolys atšoko ir aš pasinaudojau progą, o antram, tai vėlgi Donatas Kazlauskas gerą perdavimą labai atliko ir labai laiku pavyko pajausti tą ir įkirsti į pavojingiausią zoną ir ten šiek tiek nukreipti kamuolį. Tai, taip. Treneri, klausimas jums, kaip ta eksperimentinė atraminių saugų ar vidurio saugų Mėgelaičio ir Slipkos pora jums atrodė šitame čia? Galbūt, aišku, visų pirma, prieš rungtynę susidūrėm su tam tikra šitos būtent pozicijos trūkumu. Toksai, tas akivaizdu yra. Manau, kad tas pasirinkimas mūsų buvo tikrai neblogas ir kas liečia ir Lino, vadinkim, ir Vikinto sugrįžimas po tam tikro ilgo tarpo, po metų praktiškai. Tai vėlgi aš ganėtinai sakau tvarkingai ir ta prasme nematau kažkokių didelių bėdų, bent jau šiuo momentu. Ir aišku, ir paskui išbandėm ir Edgarą Utkų, ir Tautvydą Seliošius, nu, visi prisidėjo, visi stengiasi ir, sakykime, vėlgi dar kartą pasikartosiu, galbūt sunku buvo nenuklyst nuo to bendro, sakykime, tokio vaizdo, bet galutinė pergalė turbūt tas yra svarbiausia irgi. Tai reiškia, kad Utkų su Mėgelaičiu lieka rinktinėje ir atiduosit, kaip sakėt, neaišku dar jų likimas U21 rinktinėje ir kaip dabar bus čia? No, šitoje vietoje galbūt dar norėčiau truputį pasilikti dar laiko, sakykim, sprendimą. Jo, dabar po prie konferencijos važiuosim ir vakare, sakykim, spręsim, matysim, bet ta situacija vėlgi ir taip netikėtai šiandien Mindaugas Palionis sukaršiavo, temperatūra atsirado, taip kad irgi jo teko tokių, sakykim, tų ekspromtų priminėti kai kuriuos tuos sprendimus, tai taip kad matysim, bet jūs žinosite tą informaciją, kaip viskas vystysis toliau. Kas, treneri, labiausiai jūs neramina prieš tas išvykas į Minską ir Almatą dabar? Galbūt dabar visumoj, reiškia, turbūt mintis yra apie Baltarusijos, Minsko rungtynės. Aišku, netektis Žalgirio, Vilniaus Žalgirio, vis tik tai žaidėjo, kurie vėlgi tokie buvo ženklus gan ir svarbus dabartiniai rinktiniai.
Tai va, ir vėlgi, bet matyt, šiandien tos rungtynės ir buvo skirtos tam, kad įsivertinti ir sužinoti, kokioje formoje randasi kiti žaidėjai ir bandyti ieškoti, sakykime, sprendimų, kuo geresnių, optimalių sprendimų sekmadienio rungtynėm Minske. Tos pritemusios šviesos taip netikėtai neišmušė ir iš vis, kaip tiek žaidėjų, gal klausimas, kaip reakcija ar nesutrukdė. Tai gal labiau padėjo. Įmušti įvarčius. Bet netrukdo žaisti, tarkim, aš vartininkui daugiau gal sutrukdė, aš nežinau. Mes tai pamatėm, kad aptemo, bet per daug nesureikšminom to, tai nesustabdė rungtynio, žaidėm toliau. Aš manau, kad žaidėjom tas tikrai nepamaišė, kadangi jie jau buvo adaptavęsi prie visko, tai taip, kad rungtynės tęsėsi, nežiūrint į sakykim, kažkokius tai įvykius už aikštės ribų. Treneriu klausimas. Sakykit, prašom, apie žalgiriečius. Kokios jūsų mintys? Ar jūs sekmadienį Minske vis dėl to leisit jiems žaisti, ar kaip sakant, vis dėl to tas nuovargis po šeštadienio rungtynių lemiamų ir po to vat, kitą dieną? Kokios jūsų mintys? Ar šiandien pirmam kėlinyje šiaip ir be jų gana darnų žaidimas buvo? Vis tik tai tą turbūt turim įsivertinti ir supras, kad jų sekmadienio rungtynėse nebus, ta prasme, tai pagal tai mes ir turim save sakau, statyti ir žiūrėti iš būtent per šitą prizmę. Ačiū. Ir Gratui irgi du klausimas. Ar galima pasakyti, kad šios dienos rungtynės rinktinėje buvo jūsų sėkmingiausios per visą karjerą? Pagal įvarčius tai tikrai taip, pagal žaidimą nepasakyčiau. Ačiū. Taip, prašom. Taip, pirmas klausimas treneriui. Treneriui šiandien kapitono raištį davė Tomu Švietkauskui, dar vienas naujas kapitonas, nors aikštėje buvo nemažai labiau patyrusių žaidėjų. Tai kuo tokį sprendimą parėmėt, kad raištis būtų būtent Tomu skirtas šiandien? Galbūt visą laiką, kaip ir sakiau, ta situacija kinta, vadinkim, ir žinom, ir Fedoro Černycho neturim, ir Sauliaus Mikoliūno. Tai vėlgi kažkoks tas ieškojimas ir, vadinkim, nesu galbūt tas, kuris galėčiau parodyti ir pasakyti, kad lyderis būsi tas ar vienas ar kitas žmogus, bet iš principo šiai dienai aš manau, kad Tomas tikrai gerai užsirekomendavęs, pasitikėjimo pilnas ir kapitonas, kuris mato visą aikštę, turbūt kaip ir treneris, tai aš manau, kad tikrai gerai ir pasiteisinot. Ir dar apie tą gynybos liniją. Minėjot, kad Mindaugui Palioniui šiaip buvo sveikatos problemų, jį pakeitė Vytas Gašpuitis, gynybos širdį, kaip vertinat jo pasirodymą ir tandemą su Edvinu Girdvainiu. Sakau, Mindaugui Palioniui pakeitė Vytas Gašpuitis šiandien, kaip vertinat jo tandemą su Girdvainiu šiandien aikštės gynybos vidury? Sakykim taip, anksčiau ar vėliau tas klausimas turėjo iškilt, kadangi nu, jūs patys suprantat, kad 100% visų rungtynių negali, nei Palionis, nei Girdvainis, vadinkim, gali būti kortelės, gali būti kažkokie kiti variantai, kaip ir šiandien nutiko. Tai taip, kad Gašpuitis Vytas buvo ruošiamas, vadinkim, ir jis būtų gavęs šiandien vienai par kitaip minučių, bet ką aš mačiau ir jo tokį nusiteikimą, tokį, sakykim, susikaupimą, man paliko tikrai gerą įspūdį, visas oro dvikovas laimėjo, ypač pirmam kelnį, ir tikrai ta žaidimas man paliko gerą įspūdį, tai aš labai džiaugiuosi, kad tos rungtynės tokio, sakykime, vėlgi įsivedėm naujus žmonės, įsivedėm Vytą Gašpuitį, įsivedėm tą patį Liną Mėgelaitį, įsivedėm Edgarą Utkų, vadinkim, tai vat, žmonės, kurie gavo minutės ir manau, kad pozityviai vertinčiau, sakau, kaip ir rezultatą, taip ir atskirų žaidėjų pasirodymą. Norėjau paklausti abiejų. Kiek dar pažadat rungtynių be pralaimėjimų? Ruošiamės, kaip ir minėjau vakar spaudos konferencijoje, vis tik tai koncentruojamės į artimiausias rungtynės, jos pačios yra svarbiausias. Vėlgi, iš kitos pusės, aišku, namuose norėjusi baigti pergalę
Ir nežiūrint, gal Farerų, gal traktuoti galim, kad komanda galbūt ne to topinio, sakykime, ten 30-ų karkai, bet visiems moka lošt, matėm antram kelnys, sakykime, padarė pokyčius ir išėjo tie žaidėjai, tai tikrai bent jau man paliko neblogą jie įspūdį. Ir aš manau, kad tas tęsiasi, tai nuo to tik tai Lietuvos futbolui, bendruomenėje, manau, tik tai nu, reikia džiaugtis dėl to. Yra lošėjai, kuriems siūlo ten tą portį, oraklai, kiek dar Lietuva nepralaimės. Tai ką tokiam pasakytumėt? Nu, nenorėčiau oraklom atsakyti, mes sakau, daugiau esam pragmatikai ir žiūrimis į tą realybę, sakykime, kuri žinom, kad laukia nelengvos rungtynės, kaip ir Minske, taip ir Almatoje. Aš dar Grato norėjau paklausti apie tas emocijas po pirmo įvarčio, vis dėlto pelnėte įvartį atstovaujant rinktinį, bet po jo iš karto iškėlėte anaprint iškeliavusio Mariaus Žaliuko numerį. Jo, tai tariamės ir su komanda buvo taip nuspręsta, kad ir visi teigiamai vertinam tą poelgį, kad paminėti, pagerbti dar kartą Mariaus Žaliuką ir prisiminti jį. Ar dar turėsime klausimų? Jeigu ne, tuomet dėkojame kolegos už jūsų laiką, dėkojame treneriui, dėkojame Gratui. Iki kitų kartų. Ačiū, gražaus vakaro, viso gero, ačiū už palaikymą.